Imago Tools. Jau čia yra pirmas mano video YouTube. Sakau jau dėl to, kad prieš porą minučių padariau antrą pasaulį. Ilgai netemsiu. Šito video trumpa bus esmė. Pamirš paprastą informaciją. Čia yra seni reikalai jau. Tau ne... Kažkas kurbas. Jūs čia timpalas atgalos pakarpyt, ką? Kas čia dabar? Ką čia darai? Ką tu darai? Ką čia darai? O ką tu darai? Ką? Užgalvoja, kurva, žini negali įpisti dėžę, ką? Ką darai su kursuką? Nori kurva įgliučinu, ką? O kas su tu? Ką? Ką darai kurva čia, ką? O kas tai? Visi iš čia, sakau, staigi, nasi, pisk iš čia, kurva. Tu pisk. Kas pisk? Kas pisk? Да, ты не отвлекся, ты